Sveiki, čia docentas, aš šiandien parodysiu antrą gidą, kaip sukurti simple dizainą. Tai šiandien, kitaip pasakius, parodysiu kitokį skistą stilių. Atsidarome savo Photoshopą. Atsiprašau už lagus. Žinokit, daug lagins, nes mano komtasijos, nežinau, didžiausi lagai. Taigi, dydį padarom, tarkim, štuką. Plotė, nu, štuką 2, paliekom, bus gerai. Susikuriam naują lapą. Backgroundą padarysiu juodą. Pasikėm lairius. Padarome naują lairį, matot, čia toks šonė mygtukas yra. Spaudžiam jo, susikuria naujas lairius. Pasirenkam tą raundę tūlą. Ten šalia bus teksto tūlo. Šiek tiek žemiau, už tos, kur teksto tūlas, vėliau pelytės tūlus, tai va tavo pasirenkam. Pakeičiam spalvą baltą, raudoną, geltoną, žalią, nėra skirtumo. Gerai, tada brėžime tokį, tarkim, ir pradžiai darysime panelės, tai brėžim tokį, va, nu, kažkas tokį bus gerai. Nu, prisertinam. Jeigu norite, galite patys daryti tos stilius. Arba galima tiesiog atsisiųsti iš intiko, vėliau aš numesiu svetainės, kur galima siūstis, žiūrim, kai čia gero. Nu, tarkim, palikim tokį, bus gerai. Atidarom vėl, pamiršau šiek tiek, vėl po žemiau panelės, tos, kur dar nenupiešta, žemiau, atliau pasirinkam backgroundą ir spaudžiu vėl naują. Ir nupiešim šitą, antrąjį backgroundą. Darysime į baltą. Ir nuleidžiame žemyn. Žemyn, sakau. Žemyn. Gerai, panelę dar žemiau. Prisertinam. Ir jeigu kas nors jums nepatinka, galima pataisyti. Tarkim, matau strokę. Na, matot, šiek tiek, nu, man nelabai gražu. Pavyzdžiui, čia. Kokią norit. Nu. Paliksiu šitą drop shadow, manau, nuimsiu, nors ne, tada reikia pakeisti. Nu va, taip ir paliksiu, tik kad šiek tiek patamsinsiu. Kažkas tokio. Nu, tebūnie, bus gerai. Okei. Okay. Tada vėl spaudžiame new layer ir šiek tiek žemiau po jo pakišom. Tada pasiimam nėra rounded ar kokį nors kitą tūlą, su kuriuo galima tai va, nubrėžti. Padarom juodą, bet kad lygiai būtų po jo galima, ctrl t. Pirmin atgal, kaip matot, neišeina. Tada ctrl z ir darysime per naują. Reikia gražiai užtaikyti. Vienas šonas tai buvo ant tos jėstelės, ar ten kas nors ten prie pat, o kitas šiek tiek toliau. Matė, da lygiai pasidaro. Pasimam rectangle tūlą, padarom pikselius 30. Ir bos ne iki, nu, paliekam kažkur 70% to juodo, ar kokio jis ten dėjot šešėlio. Ištrinam, deselect, tliau select, vėliau deselect. Dysim 15%. Gerai, 15% tiks. Spaudžiam aukščiau. Ctrl-J. Laikame shift, sujungiam. Laikame shift, paspaudžiame ant žemiau esančias kitas panelės. Ir jos sujungiam, merge layers. Tada bandysime uždėti patrinų, žiūrėsim, kol kas nors bus gražus. Spaudžiam antrą plės minduką, pattern overlay, tada jau blending optioną pasirinkė vėl overlay ir man užlagino, tai šiek tiek reikės palaukti. Atlagino, matot, jau toks, nu, šiek tiek gražiau, bet per baisus. Galima sumažinti opacity. Gerai, šitas man nepatinka, šitas man irgi nepatinka. Kur atsisius patternų, irgi atsisiu tos visus linkus, bet aš daugiausiai iškau per Google. Tiesiog parašot
Photoshop pattern ir ne tai, kad per svetainės bėgiokit, o per šituos, per Google'ės vaizdus. Aš va tai va ieškojausi, nu aš kart matydavau, kas man patinka. Ta pasimdavau, nu paliksim tarkim tokį dėl grožio. Svais. Ok, spaudžiam. Tada atsidarom naują lairį. Brūšą pasimsim. Brūšą galite naudoti bet kokį arba atsisiųskite BEP 20 full iš Google'ės. Čia jūsų pasirinkimas. Leidžiam, padarom taip. Atsiprašau, vėl nukopijuojam tuo pačiu būdu, kur prieš tai sakiau, atsitrala J sujungiam. Susikūrė, va, kur jau yra skurtas naujas lairas. Spaudžiame brūšą. Tarkim, man toks bus gerai, sumažinam jį šiek tiek. Saudžiam čia antrą pilės mygtuką, create clipping mask. Plugin. Mato tokie atsirado. 310. Ne, per mažai. Bandom 20. Ai, ne, nu, tebūnie, nor dėkit, nor nedėkit, pizdu, aš nedėsiu. Gerai, dabar dėsime tekstą. Tekstą derinkitės, aš dabar pizdu uždėsiu daug, tiesiog juoda ir gerai. Darykite tahoną arba verdaną. Čia bent jau aš jas dažniausiai naudoju. Sharp 14 12 arba tiesiog nan. Man nežinau, kad čia amžinai labiau traukia nan, tai aš padarysiu nan. Gerai, site. Kad nebūtų taip tuščia, dar rašome šonas. Bleh, pamiršau, ne, reikia didžiosios šonas ir panel. Matot, tas kartą ne taip tuščia atrodo. Perkeliame čia. Dabar mums reikės lorem ipsum tekstą. Atsidarome Google. Rašom lorem. Galite imti lietuvišką, galite anglišką, nėra skirtumo. Galite kitom kalbom. Čia priklauso, kam dizainą piešti. Tai aš paimsiu anglišką, nes vis tiek skaityk, visi moka angliškai skaityti. Pakeičiame raides į juodą, jeigu baltas fonas, nesgi ant baltos balta ne, blėt, ant baltos balta nerašysim. Ir tekstas visą laiką turi būti tamsesnis negu fonas. Į panelės tai nežiūrėkit, aš tingėjau pakeist. Taigi tahona 9. Ne, per mažas tahona 10. Na, tahona 10 gerai žiūrimas bus. Viskas normaliai. Du kartus ant sukurto teksto. Ir enter. Bus gerai, manau. Taip ir paliks. Tada susikuriam grupę. Pavadinsim ją Side. Pasirinkam iš tos panelės ir sukeliam į sukurtą grupę ir atkopijuojam. Tada ją nuleisime žemyn. Nu dabar, kad lygiai būtų nereikia, nes manau iš čia pagal pamoką pirmus kartus darysit. Tai dizaino tikrai nepardavinėsit, su laiku patys išmoksit ten pažymėt, kad būtų lygu. Gerai, dar kartą kopijuojam. Nu, užteks tiek. Pasitolinam.
Bekgraundą pamažinskim, nes reikės mums footer vietas. Visai gražu. Susikuriam naujo lairį. Su tuo pačiu radio tūlų darykime vėl tokius pačius, tik kad ilgesnius. Bandom kažkas tokio. Nu, bus šiek tiek mažesnis, tai mažesnis, pofik yra. Nu, tai žiauriai per ilgas. Ctrl T, laikom shift ir mažinam. Nukeliam toliau, okei. Okay. Prisertinam. Ir pažiūrim, ar kampai nesugedo. Nu, čia vos ne vos jie. Užsikraipė, tai manau bus gerai. Dabar galite ten keisti spalvas, nežinau, mėlyną, rūdą, kaip jums gražiau. Bet aš manau vėl paliksiu geltoną, kad čia per daug neprimaišyt. Tik reikia man surast tą stylą, kurį naudojau prieš tai. Ne. Nu, o, radau. Landing options, nu kaip ir pratą kartą, jeigu kas nors nepatinka, išimkit, jeigu norite, įsidėkit. Mixovkę padarysim. Ai, taip ir paliksit, nu, tingiu aš ten tas pačias spalvas vėl išgaut. Kaip ir pratą kartą, CTRL J sujungiam. Į didelę vieną naujienų panelę. Antrą pelės jungtuką. Vėl patternus įsijungiam. Daug patternų nebūtina naudot, bet jeigu gražiai užtaikysit, jie tikrai grožio dadės. Vėl overlay. Mažinam opacity 35. Ne, 20. Ne. Bandom keisti brušą. Bo, jeigu turi tokių fainų brūšų, tai va, galima padaryti šiokį tokį skirtinumą, kad jis, nu, kaip čia pasakys, kad ten va, pilnai geltona ir tokie išlindę oranžiniai, o čia va, atvirkščiai bus. Tarkime, kad va, pat jie nuo jieno oranžinio, o tie burbuliukai raudoni, visai paprikolo turėtų atrodyti. Aki spaudžiam, ok. Vėl susikuriam naują lairį, perkeliame žemyn. Pasirinkam šitą rounded toolą. Ir vėl matot čia ant pačios linytės. O čia šiek tiek toliau kažkas blemba. Neužtaikau, kažkas tokio man atrodo. Va, matot, pataikiau. Vėl pasiemame rectangle toolą. Ir kažkur 70% trinam belniop. Turim select, deselect. Darom 15. Nu, balto fono gražiausia atrodo 15, blė. O, viskas padaryta. Einam žemyn. Ne. Ne. Ne, tas daug paimsiu šitą. Dedam. Čia bus naujienai nuotrauka, kad, žinot, šiek tiek vaizdą dadeda. Ne per daugiausiai, bet taip dadeda. Jie iš kart įsimetam, bet kol kas palikim. Kol kas nelieskim. Susikuriam naują lairę. Padarom baltą spalvą. Ok. Ir kol kas nubrėšim čia. Matot? Iš kart imam tekstūlą. Juoda paraš kur tai šaša blėt bo parašė 2 centą tarpas komentaro 508 ten 10 štukų kiek nors rašykit gerai tiek 1, 2, 3 skaityti daugiau, blė, tritaškis, perkeliam čia, matot, per maža linija,
Ctrl-alt, laikome shift ir... Ble... Nu gerai, per naują. Laikome shift ir padidinam ją. Vis tiek per mažą. Ne, jau blogai bus, nes matėt. Va, įsitampo. Tai priartinsi. Matėt, kaip per daug kaip čia pasakys, ištempėt. Vienas ten kampas toks kreivas pasidaro, kitas dar normalus. Taigi, jeigu taip pasidaro, spaudžiame ant to lairą ir, kitaip sakant, delete. Visa gera, bye bye, pizdėts, prapala. Gerai, piešime per naują. Uždėkime. Volia, ir kaip matėt, aš ten prirašėliau paraščiai. Nežinau, iš kur tų žodis lietuviškas atsirado. Bet nieko tokio, aš sugebėjau tokio sugalvoti žodį. Nu, kaip ir gražu. Gerai, negražu, bet po visais. Laikom CTRL, spaudžiam AC. Jeigu pas jūs tas Photoshop'as ketvirtas, ant trečias, nežinau, kaip ten vyksta. Jeigu ant tiek didelė nuotrauka, pasitolina vaizdą. CTRL-T laikome shift ir mažinau. Tokios naujienas tikrai nepalikinėsiu, dar sumažinau. Tiksliau, tokios didelės naujienų nuotraukos. Ble, dar sumažinam. Manau, suais. Vėl prisertinam. Perkeliam į šoną. Tuoj, tuoj, tuoj. Nu, karoči. Pideras. Ai, bus gerai, tam patys susilyginsit. Vėl pasiimam lorem ipsum tekstą. Kurva. Turiu klausimą, gal kas žino, kodėl nuo tos sumotos kamtasios tokie lagai nesveikia? Jeigu atsakysit, padėkosiu. Arba kokį nors logotipą gražnį piešiu. Čia taip. Gerai, tada pizdu čia ištrinsim. Čia grožio tašką. Ten viską pasižymėm. CTRL. Nu, karočiu, kopim CTRL C. Šiek tiek aukščiau. Arba šitą pakeliam. Pasirinkam vėl nuotrauką, CTRL-T ir kartu su tekstu sulyginam. Gerai, bus ofigenai, tarkim. Nusikopinam tekstą arba galit per naują dėtą, aš konkretuko nusikopinau. Blėt. Atsiprašau, netyčia. Peskna, chlopas, kurva. Vyč. Jopš, tvoju madz, blядь. Atsiprašau už kiek smažodžius, bet man rimtai nusibodo. Vo. Karočiu, kaip matėt, nieko čia nesigaus, reikia per naują tekstą darytis, nes kažkas kompas užlagina, nežinau, kas jiems čia daros. Dar geriau. Greičio krop, medinių tu bliu daiktį. Color. Atstatom, jeigu jums tas pas buvo ką tik kaip kas ir man, atstatom. Perkeliam nuotrauką čia. Tokim ten apytis, lyg tas
Atstumas būtų panašus. Enter, enter, enter. Nuobodžiausias darbas. Enter, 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 enter. Pizdu, šitą visą dalį nafig trinsiu. Matot, visai gražu. Gerai, negražu, bet pochui. Vėl tekstą. Tada rašom naujieną. Po to pakeisim tą spalvą. Du akcentą. Nupiso bananus. Pasižymim viską. Kaip matot, juoda geriau, labiau matysi negu balta, tai jeigu dar tokį patį kaip ir aš, tai dėkit juodą spalvą, nebūkit durni. Kaip matot, karočiu, tokį paprastą paliksiu, koks dabar yra. Ir aš naujienus. Lakydami shift. Pasižymim viską ir įkeliam į naujienas. Tada jis kaip ir pratą kartą kopijuojame. Kaip matau, man čia nelabai stilps, tai šiek tiek aukščiau. Matot, vis tiek padal nestilpa. Darysim senomadiškai. Jeigu irgi jums netilpa tekstas, nifiga, CTRL-T ir pasididinam savo backgroundą. Užpys patlą, tu nelaimingas, blėt. Laikome shift ir padidinam. Padidinam. Taigi mums futuris netilps. Į tokį šiek tiek pakeliam. Šona. Ei, bus gerai. Gerai, šiek tiek žemiau negu tas baltas backgroundas. Padarom naują nuotrauką. Ir surandame hiderio nuotrauką. Išnaudosiu šitą. Įsidedam. Kiek čia laiko filmuoju? Šitą CTRL A, CTRL C, pasirinkom vien pirmą langą, CTRL B, CTRL B, E, U, o, įsidėjo. Kaip matot, nuotrauka per didelė, CTRL T, laikydami shift mažinom, bet ten per daug nepersistengit, nes vis tiek, kad laikote shift, jeigu jau per daug sumažinsit, tada kokybė norite, norite dings. Tai darykit, stengtis, kad būtų gražu, bet kad ir ne per daug sumažinti. Aš pizdu. Mažinsiu, kiek man reikia, kad ir kokybė dings. Poch, yra. Vis tiek pamoka. Gerai. Paliekam žmogaus plaukus. Taip. Pasirenkam basic brushes. Kurva. Soft brūšą nuo 100 iki 300, aš pasimsiu 300. Ir gražiai nubrūšinam ir šitą kampą. Olia. Aha. Šitą spaudžiam. Čia sumažinsim 50. Žiūrėsim, kaip atrodys. Ne. Čia 5. Paliksim tokį paprastą. Spaudžiam, taip. Pamoka. Skirt sharp. Darysim per visą
рано. Nes aš neturiu ką veikti. Spaudžiu metalą kažkokį sasvinuką, ar kas ten. Yra 72. Ieškom šrifto. Ieškom šrifto. Pizdas. Ai, ten na koks baisas. Kas čia? O kodėl čia? Ai, jo. Твою мать. Эй, нера нормальный шрифт, как мотал. Герой, пасдо, дурдесу шита. Кадр манс не потинка, бет. Текс. Дал компас лагина. Чем-то пэм. Бля, ну и жену опер вы сокровно не декит. А что к шеп чека джмоня просто хочу помака. Вот он говорит, помака. Да он грейч вот логинг пидраст это. Спауди мантра пелес миктука и растирай стайп. Тогда цетрла йод. Ну копьет реке. Ну копьем. Pasirinkam tą žemesnį, laikome CTRL ALT ir ant klaviatūros tuos ir šaunus, ten žinot, rinkitės vieną šauną, aš tarkim pavarysiu šitą šoną. 4 kartai, manau, mažokai bus, dar kelis kartus, 6 mažokai, nu, 8 tarkim, gerai. Reikia, kad būtų pasirinktas žemiau, negu ten tarkim pamoka kopija, ar ten jūs spaudinimas, nu žinot, supratot. Laikome shift ir pasirinkam patį žemiausią, antrą pelės mygtuką ir vėl sujungi lairus. Tai čia bus merge lairus. Antrą pelės mygtuką, blending options, gradient overlay, arba šiaip galite coral pasirinkti, dar ką norite. O tai toks lengvas, paprastas 3D. Dedame čia, ok. Paudžiame čia, ok. Pasirinkame šiek tiek aukštesnį. Vėl blending options. Ir nudažom. Pizdo, aš taip ir paliksiu. Kad ir netinka paliksiu. Nes brovis grįžo namo, tai čia jis man pradės pist prot. Pasižymim, perkeliam žemiau. Tad ant šito backgroundą. Tik tu šiek tiek aukščiau. Darysime navigaciją. Pagrindinis. Šit. Tingiu aš keisti šriftą. Aina nahu. Darom vizdu nan. Kur mano tahona. Va tik primuliau šūdą po grindinis 1, 2, 3, 1, 2 po storumus. Tai Tiklės ir taip toliau. Pamoką darau. Gerai, aš jau patys sugalvosit, ką toliau dar išėt. 1, 3, 1, 2. Navigacija patys susigalvokit, čia jau ne mano problemos. Dedam juodą. Kurva nepasižymėjo. Dabar dedam juodą. Matot, nieko nebesimato, blėt, kaip blagai. Vėl pasirenkame radio tūlą. Ir padarom taip. Va, jūsų navigaciją.
paprasta, graži, nereikia jokios krušliavos. Spaudžiame antrą plės mintuką, blending options, drop shadow, spaudžiame ant jo, overlay, iš noriu, vienas, keičiame spalvą. Ką darysim dėl toną? Kai matau overlay, čia ant baltos netinka, spaudžiame tada nan. Pražiauru, patį ant šio mažinam, didinam, pamažinam, ai, nedėsim. Ok, ten taip liek, tingi. Patraukime. Dabar darysime footerį. Susikūrėme naują lairį. Žemyn. Šona. Tai iš čia. Einam. Kažkas tokio. Nu, jūs čia susilyginkit, aš tingiu. Renkamės geltoną spalvą. Tą naują lairį. Brėžime tokį chuinką. Keliame ją vidon. Ctrl J, ją nukopijuojame, perkeliame tolyn. Gerai, iš visko susilyginsit. Renkamės tekstą. Pasiimsiu to hono 10, spaudžiame čia, dizaino, kurva, dizaino idėja, docentą, perkeliame, dizaino kodavimas. Tarkim, parašysiu dariukas, nes jis mano koderis. Dariukas. Perkelime čia. Voilà. Dizainas baigtas. Nu, jūs ten pasistengit gražiau, kaip jums. Nežinau, jums patiko, nepatiko. Man, pavyzdžiui, jis nelabai gražus. Bet ačiū, kad žiūrėjote. Laukite mano kitų pamokų.